Mėly svečiai konferencijos, mėly bičiuliai, aš pradėdamas konferenciją, kuri jau yra trečioji Lietuvoje, noriu padėkoti ir pasveikinti Paulių Jaruševičių, nenuilstantį Lietuvos gyvensinos medicinos asociacijos prezidentą, kurio iniciatyva mes čia renkamės į Seimą pradėti 3 dienų darbą, kuris šalyje vyks. Kalbėsimės apie natūralią mediciną, apie sveiką gyvenimą, apie gyvensinos mediciną. Ir tai jau ne naujiena Lietuvoje. Mes pradėjome ruošti Kauno sveikatos mokslo universitetą, kuris yra vedanti įstaiga šioje srityje, gyvensinos medicinos specialistus. Mes jau žinome, kad šitą idėją po truputėlį perima ir kiti universitetai, tiek Klaipėdos, tiek sporto. Reiškia, tas, kas gimė čia prieš keletą metų, nesustoja. Ir aš noriu pasveikinti mūsų konferencijos svečius, kurie čia rado laiko atvykti iš Kanados. Tai Brenda Davis, mokslininkė, knygų autorė. Tai Jeffrey Smithas, tarptautinės organizacijos atsakingų technologijų institutas. Jis yra vadovas to instituto, knygų autorius. Sveikinu profesorių Adrianą Kennedy. Jis yra Arabijos gyvensinos instituto direktorius, o jo tautybė indas. Na, sveikinu Petrą Vainių, kuris taip pat didžiulį indėlį įdeda į tai, kad šita konferencija atsirastų. Jis yra gyvensinos medicinos asociacijos ambasadorius Europai ir visai Vidurinėje Azijai. Na, sveikinu savo kolegą, tik neseniai įsikūrusio sveikatos komiteto, sveikatos stiprinimo pakomitečio pirmininką, Algimantą Kirkutį, profesorių. Na ir noriu pasakyti, kad mes visi šiandien gyvename tokiame perinamajam laikotarpį, kada medicina, ta tradicinė medicina, vaistų, gydomoji medicina, po truputėlį atiduoda iniciatyvas gyvensinos medicinai, nes visiems suprantama, kad šitas rytis yra, na, nuo 2-3 iki turbūt 10 kartų dažnai būna efektyvesnė, įveikiant daugybę lėtinių neinfekcinių lygų, kurios yra kaip maras plinta po visą pasaulį. Ir tai, ką šneka gyvensinos medicinos specialistai, tai yra tikrai pati pažangiausia sveikatos technologija, kuri dėja labai labai sunkiai skinasi kelią, tačiau džiugu pasakyti, kad Lietuva yra jau, ko gero, šitoje srity viena iš pasaulio lyderių. Ir aš tikrai dėkoju Petrui Vainiui, kuris nenuilzdamai stengiasi pakviesti Lietuvą geriausius pasaulio specialistus gyvensinos medicinos. Jie čia atvyksta, patikėję ir pamatė, kad mes tikrai tą darome ne tik žodžiais, bet ir darbais. Na, sėkmingai žengėme į priekį. Tai dar sykį sveikinu visus pradėjus konferenciją ir perduodu žodį savo kolegai, profesoriui Algimantui Kirkučiui. Labą dieną. Aš sėdėdamas, Dainius pas mus sveikuolis, jis kiekvieną dieną nubėga po 6 km ryte, tai jis iš karto. Labas rytas. Dainius mūsų sveikuolis, jisai atsistojęs kalba, nes kiekvieną rytą nubėga po 6 km, o kadangi aš esu daugiau klinikinės medicinos atstovas ir turiu 35 metus klinikinės praktikos. Ir ta praktika man leidžia suvokti, kad kuo mes daugiau žmonės gydom, jų sergamumas nemažėja. Ir tas aiškiai matosi ir tas labai stebina. Ir aš dabar labai džiaugiuosi, kad pasaulyje žmonės vis daugiau supranta, kad žmogaus gyvenimas susideda iš 2 etapų. Tai yra sveiko gyvenimo ir lygos. Mes išmokome lygas gydyti, išmokome žmogaus gyvenimą prailginti, bet ne visada mums pavyksta to gyvenimo prailgintą kokybę išsaugoti. Ir dabar pradėjo vystytis visiškai nauja medicinos sritis, nauja medicinos banga, tai gyvenimo būdo medicina. Jeigu prisiminsim Hipokrato, tai mūsų šiuolaikinė medicina klinikinė nelabai nuėjo toli nuo Hipokrato laikų. Hipokratas gydė peiliu, žole, žodžiu ir fiziniais pratimais, keturiais dalykais. Tai dabar pradėjo atsirasti 5 dalykas, kuris mano galva dar svarbesnis, tai yra programa. Programa, į kurią
yra pakviečiamas tas žmogus, kuris turi tam tikrų sveikatos problemų arba jis nori ilgai išlikti sveikas. Ir ta programa leidžia žmogui atsukti prasidėjusias lėtinės neinfekcinės lygas atgal, gražinti į sveikatą. Taip vadinama, reversija prasideda. Ir šita, reiškia, mediciniais faktais pagrįsto mokslo sritis, medicinos mokslo sritis pasaulis sparčiai labai pradėjo vystytis. Prasidėjo Amerikoje, Australijoje, dabar į Europą. Ir aš labai džiaugiuosi, kad mes Lietuvoje labai anksti pamatėm šitą naują medicinos bangą. Ir pradėjome čia pas mus ją įgyvendinti. Jau, kaip minėjo, Kauno sveikatos mokslo universitetas rengia tokius studentus. Aš žinau, kad Klaipėdos universitetas ketina šį rudenį pradėti rengti slaugytojus gyvensenos medicinos. Čia pas mus yra atstovai iš Vilniaus universiteto, kurie taip pat labai domisi ir labai nori Vilniuje pradėti gyvensenos medicinos studijas. Taigi, Lietuvoje atsiras specialistų, kurie galės taikyti šitą naują medicinos rytį ir kartu su šeimos gydytojais, ar kartu su sanatorijų kurortų sistemui taikyti šitą naują gydymo metodą ir neleisti žmogui susirgti. Iš tikrųjų, tai yra ta idėja, kad išlaikyti žmogų sveiką žymiai pigiau ir geriau, negu gydyti, kada išsivysto liga. Pradinėse stadijose galima lengviau žmogui padėti, negu tada, kada liga jau yra terminalinėse situacijoje ir kada mes naudojam mediciną. Aš labai džiaugiuosi, kad Lietuvoje tokia situacija yra ir kaltininkas tos situacijos, kad Lietuva dabar yra lyderis Europoje gyvensenos medicinoje, tai kaip minėjo Petras Vainius. Tai yra žmogus, kuris be galo myli Lietuvą. Ir jis nori padėti Lietuvai, padarydamas jo žmonės sveikesnius. Jisai stengiasi jau trečius metus surinkti pačias didžiausias, iškiliausias asmenybės pasaulyje, kurios dirba gyvensenos medicinoje, ir atvežti tos žmonės šiai Lietuvą ir pirmiem lietuviam susipažinti su tom pačiom geriausiam ir naujausiam žiniomis. Mes esam labai laimingi, kad turim tokius išeivius, kurie tikrai nuoširdžiai nori mums padėti. Ir dabar noriu perduoti žodį Petrui Vainiui. Žinot, aš panašiai norėjau pasakyti, ką Algimantas čia kalbėjo, bet žinote, čia laiko mums daug nėra ir vienas iš pagrindinių tikslų yra žinias pristatyti visiems čia, kur yra, kad rytoj Kauno universitete bus trečia gyvensinos medicinos konferencija. Ir ten, kaip sakė Algimantas, čia bus labai ypatingi žmonės, kur kalbės apie mitybą, apie GMO, apie gyvensinos mediciną. Ir kad jūs galėtumėt ne vien tik patys ten atvykti, bet ir taip pat paskleisti žinę visiems kitiem. Tai šita konferencija yra paskirta medikų personalui, bet ir atvažiuoja studentų ir visokių kitų, kur, žinote, tikrai nori apie šitą gyvensinos mediciną daugiau suprasti. 18 Vilniuje bus panaši konferencija visuomeniai. Tai irgi, žinote, tą patį noriu pasakyti, visus reikia pakviesti, kiek tik galite, kad ten, žinote, ko daugiau žinias kleis ir kad galėtų šitą gyvensinus mediciną, žinote, tą vadinamą lifestyle medicine paradigm, ko daugiau plėsti. Ir dar paskutinis žodis, kaip kalbėjo Algimantas, Kauno universitete rugsėjo mėnesį pereitais metais prasidėjo pirma magistro gyvensinos medicinos curriculum. Ir pasirodo, viskas labai neblogai žengia pirmin ir mes turime ypatingai stiprią paramą iš Amerikos, iš tų visų, žinote, lyderių, ir yra tokių organizacijų, kur vadinasi American College of Lifestyle Medicine. Tai, žinote, be jų irgi būtų labai sunku ir man reikėtų irgi, žinote, tai greitai pasakyti, jeigu nebūtų dėl Algimanto ir jo vizijos šitą gyvensinos mediciną pradėti, tai mes nebūtume čia prie šito stalo. Tai, žinote, yra ypatingai stiprus judėjimas dabar, yra daug, kurie remia, yra ir iš Amerikos, tai, žinote, aš tik labai skleiskit žinę visiems, kad galėtų į Kauną atvažiuoti, ten prasideda 10 valandą. Kaip?
Yeah, bilieto ne. Nu, žinai, bus standing room only. Ir tarp kitko atvažiuoja komisaras Andriukaitis, jam labai patinka Lietuvą grįžti tokiais reikalais, jisai skleidžia žinę per visą Europą, žinote, apie gyvensinus mediciną, Aurelijus Veryga ten bus, tai žinote, mes turim ypatingai stiprią komandą ir paramą, tai kuo daugiau, tuo geriau. Tai ačiū. Ačiū, Petrui. Na, dabar kviečiu pasisakyti profesorių daktarą Adrianą Kennedy, Radijos gyvensinos instituto direktorių. This is my first day. Na, šioje gražioje šalyje lankausi pirmą kartą. Tad dovanokite, kad kalbėsiu anglų kalba, nes dar neturėjau laiko išmokti lietuvių kalbos. Taigi jums leidus kalbėsiu anglų kalba. Taip pat norėčiau pasveikinti vertėjas, kurios puikiai atlieka darbą, versdamos tai, ką jau kalbėjo prieš tai kalbėtojai, kad galėčiau ir aš puikiai suprasti, kas buvo sakoma. Na, aš visą savo gyvenimą bandžiau perprasti sveiką gyvenseną, gyvensenos mediciną. Prieš pusę amžiaus skurdas tai buvo pati didžiausia liga, kuri buvo gydoma skiepais ir šiuolaikinė medicina. Pradėjus keliauti, pajudėti iš skurdo ribos, mes ėmėme susidurti su kitomis ligomis, tokiomis kaip hipertenzija, širdies kraujagyslių ligomis, hipertenzija. Ir tai yra mūsų klestėjimo laikų ligos. Prireikia laiko, kad galėtume pasikeisti. Ir aš pastebėjau, kad medicininis išsilavinimas daugiau, siekiant medicininio išsilavinimo, tenka daugiau sužinoti apie tai, kaip gydyti tas ligas. Todėl norėčiau pasveikinti Lietuvą, pasveikinti šios šalies akademikus. Berods pirmą kartą mes pastebime, kad gyvensenos medicina yra pradėta puoselėti mūsų ir jūsų išsilavinimo sistemose. Tačiau aš pirmą kartą pastebėjau, kad čia vyriausybė pirmą kartą suteikė akreditaciją gyvensenos medicinos programai. Aš jau dėstu daugiau negu 20 metų, tačiau net ir čia atvykęs aš atvykau sužinoti kuo daugiau ir pasimokyti, kodėl daugelis kitų šalių Europoje dar atsilieka nuo jūsų. Aš pats daktaro laipsnį įgijau mokydamasis taip pat gyvensenos medicinos ir siekiau diegti gyvensenos medicinos principus bendruomenėje. Ko mes išmokstume mokydamiesi gyvensenos medicinos dar būdami studentai, tai yra kaip diegti gyvensenos mediciną visuomenėje ir kaip užtikrinti, kad atsipirktų valstybės lėšos diegiant gyvensenos mediciną. Šiuo metu 90% sveikatos biudžeto yra skiriama ligų gydymui. Jeigu būtų daugiau dėmesio skiriama gyvensenos medicinai, būtų užtikrinta, kad gerėtų visuomenės sveikata ir tuo pat tinkamiau funkcionuotų ir visa pramonė. Šiuo metu mūsų klestėjimui trukdo skurdas, taip pat neteisinga mityba, stresas. Į visą tai neatsižvelgiama visapusiškose programose, tačiau Lietuva čia šiuo atžvilgiu pirmauja. Jį rodo gerą pavyzdį. Tad aš manau, kad panaudodami tokias sveikos gyvensenos medicinos programas, mes ne tik suteiksime žinių savo studentams, bet taip pat jie baigę mokslus galės toliau diegti gyvensenos mediciną
mokyklose. Tokiu būdu galėsite susigražinti investuotas lėšas į tokių programų dėgymą. Tad visų pirma, nauda bus tokia, kad studentai baigia gyvensinos medicinos kursą, vėliau galės dėgti tas žinias mokyklose. 50% žmonijos dirba siekiant uždirbti pinigų. Tai yra organizuoti asmenis. Jeigu mes sugebėtume pasinaudoti sveikos gyvensenos komercinė programa, tokiu būdu sugebėtumėte sumažinti sveikatos biudžete išnaudojamas išlaidas. Taip pat jums reikia jūsų sveikatos atstovus taip pat informuoti apie gyvensenos mediciną ir jos svarbą. Svarbu ne tik vaistų vartojimas, operacijos, svarbu keisti gyvenimo būdą. Tai reikalauja ir kiekvieno atsakomybės, tam reikalinga sveikesnė mityba, reikia mokėti daugiau, atsipalaiduoti, ilgiau miegoti. Taigi sveikesnis gyvenimas užtikrintų geresnę ateitį ir be abejo geresnę visuomenę ateityje. Ačiū visiems. Thank you, Adrian. Dabar man labai malonu pristatyti ypatingą svečią. Tai yra vienas iš ryškiausių pasaulyje dietologų, knygų, kurios tapo bestseleriais autorė. Tai yra Brenda Davis, kuri atvyko pas mus iš Kanados. Thank you so much. Labai ačiū. Ačiū, dr. Kennedy. Aš esu tikra, kad pasakėte visiškai teisingai. Ir net neturėsiu daug ką kartoti, ką jūs pasakėte. Buvusi teisus, man labai džiugu čia būti. Ir man daro didžiulį įspūdį tai, kas vyksta šioje šalyje. Manau, kad čia yra daug potencialo. Jūs galite potencialiai būti lyderiais Europoje ir be abejo net visame pasaulyje. Gyvensenos medicina gali tapti jūsų sveikatos sistemos esminė dalimi ir žinau, kad tai yra iššūkis. Bet tai turi įvykti antraip, nes yra įrodymų, kad tai yra labai teisinga. Aš esu mitybos specialistė. Daugiau nei 33 metus dabar dirbu šioje srityje. Parašiau 9 knygas. Ir viena iš vietų, kur daug dirbau, yra vieta, kuri vadinasi Maršalo salos. Maršalo salose prieš 60 metų lėtinių ligų paplitimas buvo labai mažas. Žmonės buvo fiziškai aktyvus, o po 80 metų atsirado labai daug diabeto, 8 pagal diabeto teritoriją pasaulyje. Ir mane gynybos ministerija pasiuntė čia, kad sustabdyčiau diabeto epidemiją, kuri tiek daug Maršalo saloje nuskina gyvybių. Maršalo salos, jeigu nežinote, tai yra salos, kurios yra per vidurį nuo Havajų ir Australijos, tarp Havajų ir Australijos. Ir ten pradėjome vykdyti gyvensinos medicinos programą. Maršalo salų gyventojai manė, kad diabetas buvo radiacijos pasiekmė po antrojo pasaulinio karo vyko bombų testavimai ir kad dėl to atsirado radiacija ir dėl radiacijos atsirado diabetas. Jie manė, kad diabeto negalima kontroliuoti, neįmanoma iš to išsigydyti. Jie nemanė, kad gyvensinos medicina gali pakeisti jų gyvenimą. Dauguma gydytojų nemanė ir netikėjo tuo, ką jiems sakėme. Mes pradėjome gyvensinos medicinos programą ir per savaitę, dirbdami su diabeto ligoniais, pastebėjome, kad jų skausmas dinksta, protavimas gerėja, jie cholesterolio kiekis mažėja ir per 2 savaites gliukozės kiekis kraujyje sumažėjo nuo 75 mg decilitrui iki
dviejų. Nuo 75 iki 2 per 2 savaitės. Nėra jokio vaizdo, kuris tokį rezultatą duotų. Labai daug pasaulyje žmonių daro tyrimus ir įrodo, kad sveikatinimo efektas iš gyvensenos medicinos yra didžiulis. Ir be abejo, kalbame apie mitybą, bet taip pat apie sportą, miegą, nerūkimą, negėrimą alkoholio ir taip toliau, ir taip toliau. Tai yra gyvensenos pokyčiai. Trumpai šnekant apie Maršalo salas, po 10 metų, aš pradėjau dirbti 2006 ir jau po 10 metų, Sveikatos ministerija priėmė programą visiems, taikoma visiems gyvenantojams toje saloje ir pamatėme didžiulius pokyčius. Sveikatos sekretarė pastebėjo, kad diabeto ligų ir sergamumo skaičius žymiai sumažėjo ir nėra ji ir pati nebe, praktiškai jokių nėra diabeto ženklų toje saloje dabar. Ir žinome, kad 70% žmonių šioje planetoje gali numirti artimiausių metų dėl gyvensenos sukeltų ligų. O norint išvengti to, reikia keisti gyvenseną. Šioje šalyje mes mokome žmonės tam, kad jie susiduria, kad žmonės susiduria su gydytojais, gydytojais užuot išrašę vaistų, turėtų išrašyti, kaip elgtis, kaip gyventi. Turi būti apmokyti žmonės universitetuose ir džiugu, kad šioje šalyje Lietuvoje bus apmokyti žmonės, kurie galės mokyti gyventojus, kaip gyventi, kaip keisti gyvenseną, kokius konkrečiai gyvensenos pokyčius atlikti. 90% antro tipo diabeto ligonių, 80-40% vėžio ligų, 80% širdies ligų yra įmanoma išvengti, jeigu keičiama gyvenseną. Kai tik žmonės pradeda sirgti tomis ligomis, mes turime suprasti, kad gyvensenos keitimas yra privalomas, yra ekonomiškiausias, pigiausias būdas. Ir pats efektyviausias būdas gydyti šias ligas, kurios sukeltos gyvensenos būdo. Ir esu čia tam, kad pasidalinčiau savo patirtimi ir padėčiau jums taip, kaip galiu. Taip pat esu įkvėpta to, kas vyksta Lietuvoje. Ir labai esu dėkinga, kad mane pakvietėte. Ačiū. Thank you. Ačiū, ponė Deivis. Aš noriu dabar pristatyti, tarti žodį. Tarptautinės organizacijos atsakingų technologijų institutas vadovui, daugybė sveikos gyvensenos knygų autoriui, Jeffrey Smithui. Prašom. Thank you. Ačiū. Aš taip pat esu labai pagerbtas, kad pakvietėte mane į Lietuvą. Aš pusiau lietuvis pagal kilmę ir esu labai nustebęs ir džiaugiuosi galėdamas būti čia ir matyti, kad sveikatos srityje vyksta revoliucija. Tai 43 šalis, kurioje kalbu apie genetiškai modifikuoto maisto pavojų ir galiu jums pasakyti, kad yra naujos informacijos, kuri rodo, kad GMO sukelia labai daug įvairių ligų. Yra atlikti tyrimai, nurodantis, kaip keičiasi organai, ankstyva mirtis artėja ir taip toliau, bet yra tūkstančiai jav gydytojų, kurie sako pacientams vengti GMO produktų ir pirkti organinius produktus. 57% amerikiečių dabar tiki, kad GMO nesveika maisto gamybos įmonės keičia kuo greičiau tą savo produkciją ir organinį produkciją didėja, todėl amerikiečiai į Europą jau ieško galimybių importuoti organinį maistą.
Taigi, mokslo ir medicinos pripažinimas, kad GMO yra nesveika ir kad reikia pereiti, reikia išvengti genetinio maisto inžinerijos ir pesticidų. Rodo, kad ir tą informaciją aš renku jau 21 metus. Aš kalbuosi su mokslininkais, su gydytojais visame pasaulyje. Atlikome tyrimą, ištyrėme 3200 žmonių, kurie teigia, kad pagerėjo jų sveikata, kai jie perėjo prie organinės mitybos. Ir šį šeštadienį mes pateiksime įrodymus, kad gastro žarnyno, gastroinfekcinės alergija, depresija ir kitos lygos yra tiesiogiai susijusios ir gerėja žmonių sveikata, kai jie valgo organinį maistą ir kai tai padeda daryti jiems gydytojai. Tos problemos kyla ir JAV. Kuo daugiau valgoma geniškai modifikuotų maisto herbicidų, naudojama tuo daugiau ligų ir tos ligos tos pačios, kaip ir pas gyvūnus, kurie valgo genetiškai modifikuotą maistą. Ir kai jie nebevalgo to maisto, tie gyvūnai, tai jų sveikata pagerėja. Ir tas pats pasakyti apie žmonės, tai aš pristatysiu informaciją, kuri rodys, kad praktiškai visus gydytojus, su kuriais kalbuosi, jie įsitikina, kad reikia pereiti prie organinio maisto. Ir tikiuosi, kad gyvensenos medicinos programoje, kuri akredituota Lietuvoje, taip pat bus skatinama valgyti negenetiškai modifikuotą maistą. Ir galiausiai didinant organinio maisto poreikį, žmonės darys ir pokyčius jau Amerikoje pereita ir prie organinio maisto daug daugiau žmonių įperka ir gamintojai taip pat keičia savo gamybos grandinę. Ir tai didžiulis poveikis. Aš tikiuosi, kad ir Lietuva perindama šią poziciją, o tai nėra grinai ekonomiškai protingas sprendimas, bet tai yra humaniškas, žmogiškas sprendimas. Sprendimas kurti sveikatą žmonėms ir teikti pavyzdį pasauliui. Lietuva gali būti lyderė dabar ne tik Europoje, bet ir visoje planetoje. Jeigu mąstys į priekį, jeigu turės tokių parlamentų narių kaip čia esantys, jeigu bus pažangus sveikatos ministrai ir bus organizuojamos tokios konferencijos, tai aš tiesiog džiaugiuosi, kad esu pusiau lietuvis ir džiaugiuosi, kad esu čia. Ačiū. Didžiausias žmogaus turtas yra laikas, kurį jis naudoja gražiai, teisingai, naudingai. Tai aš labai norėčiau padėkoti mūsų svečiams, atvykusiems iš įvairių pasaulio šalių, už tą brangią dovaną, laiką, kurį jie aukoja mūsų šaliai Lietuvai, už tą indėlį, kurį jie žada įnešti į mūsų sveikatos ugdymo sistemos tobulinimą ir augimą. Na, linkiu jums, mėly svečiai, gerų dienų čia Lietuvoje, gero susitikimo su mūsų sveikatos ministru už 2 valandų. Na ir rytoj per savo idėjas, savo žinias mūsų Lietuvos gydytojams, Lietuvos sveikatos specialistams. Na, o po ryt, aš tikiuosi, visi Lietuvos sveikuoliai, tie, kurie domisi sveiką gyvenseną, turės puikią konferenciją, vėl susitikimą. Taip kad ačiū jums dar kartą, linkiu jums sėkmės ir Lietuvoje, ir visam jūsų gyvenime. Ačiū labai. Kadangi mūsų laikas jau čia baigėsi, nu nebent kol dar mūsų nevaro, tai gal tikrai, gal kokį vieną kitą klausimą užduokite. Prašom. Naunas Kerusierius, Vilniaus sąjūdžio pirmininkas. Jūs, ekscelencijos, sveikatos teikėjai ir pasaulio gelbėtojai. Jūs šiandien atvažiavote į valstybę, kuri pirmauja pasaulyje pagal girtuoklystę. Jūs atvežėte daug žinių,
Tačiau aš kreipiuosi į gerbiamą mūsų sveikuolius, sveikuolį, poną Kepenį ir visus, kaip padaryti tai, kad tai, ką jūs kalbate, būtų plačiai kalbama iš Lietuvos visų 5 televizijų ekranų. Kad ten mažiau rodytų to, ko nereikia rodyti, kad jūs tą žinę skleistumėte Lietuvai konkrečiai. Aš prašau, sąjūdžio vardu, parenkite metodinius nors mažiukus nurodymus, nors mažytę knygutę, kad mes galėtumėm ją jau pradėti teikti žmonėm, kaip sveikai gyventi ir kaip dirbti. Ačiū Jums visiems, laimės visam pasauliu. Lietuvos sąjūdis nugalėjo bolševizmą, nugalės alkoholizmą ir laisvai gyvens. Ačiū Jums. Ačiū gerbiamam Kerasėliui, kad jūsų žodžiai ten tiesiai jausi, o tai, ką mes darome, nu, žingsnis po žingsnio ta linkme ir eina. Norisi revoliucijos, bet žinot, tie metai baigėsi, reikia dirbti nuosekliai kasdien, ką mes su jumis kartu čia ir veikiame. Gal dar kas nori ką paklausti, prašom. Labą dieną, Tomas Andrijauskas, Lietuvos biotechnologų asociacija. Aš norėjau paklausti, iš tiesų kalbant apie preventyvę ar prevencinę mediciną, iš tiesų, kaip jūs matote šitame kontekste gyvenimo būdo, medicinos kontekste, kaip jūs matote visgi aukštasias technologijas, kurios irgi yra taikomos dabar preventyviam gydymui, žinome individualiai kiekvienam žmogui galima daryti DNR tyrimus, nustatyti rizikos faktorius, polinkį tam tikras ligas ir duoti atsaką iš anksto tai lygai, tarkim, neprasidėjus, arba kita iš sričių, na, fitoterapija, tarkim, kur žinia, kad geriausias chemikas yra gamta ir tarkim, to mitybos, nes aš kaip suprantu, mityba yra viena iš tos, tarkim, tos koncepcijos pamatinių postulatų tokių, tai vėlgi žinome populiarėja pasaulyje gamtos sukurtų veikliųjų medžiagų naudojimas mityboje ir ligų prevencijoje, na pavyzdžiui, kanabinoidai vienas iš pasaulinių trendų šiuo metu. Kaip jūs matote galima kombinacija šitų inovacijų, tarkim, ir gyvenimo būdami? Ačiū už klausimą. Aš manau, kad Deivis, Brenda Deivis turi atsakymą jūsų klausimą. Prašom. Na, jeigu atvirai, aš neturiu daug žinių apie kanabinoidus. Man teko klausytis vieno kalbėtojo iš San Francisco, kuris tikrai turi daug žinių apie kanabinoidus. Ir jis yra tikrai nemažai daug parašęs apie šią temą ir kuris tikrai matė, jog jų taikymas tikrai turėjo daug naudos jo pacientams. Pati aš neturiu daug žinių apie tai, bet tikrai galiu sutikti su tuo, kad mums iš tiesų reikėtų. Na, aišku, aš pati turiu daugiausiai žinių apie mitybą, apie maistą. Taigi aš žmonėms sakau taip, siekiant užtikrinti ligos prevenciją, kiekviena jūsų kūno lastelė iš mės yra sudaryta iš to maisto, kurį vartojame. Ir būtinai bus taip, kad tai, ką mes vartojame, turės įtakos ir mūsų organizmui. Kalbėdama apie lėtinės ligas, aš taip pat sakau žmonėms, kad tai galima būtų palyginti ir su jūsų degančiais namais. Kuomet vartojate maistą, kuris jums yra keismingas, tai tas pats lyg pilti benzino į ugnį. Tai tik dar labiau paskatina ugnį. Tuo tarpu sveiko maisto vartojimas tai yra tas pats, kas vandens pilimas ant ugnies. Tai yra jūsų organizmas be galo trokšta sveiko maisto. Na, ko gero, taip galėčiau atsakyti ir galbūt Adrianas galėtų papildyti, nes manau, kad jis turėtų turėti daugiau žinių šioje srityje. Ačiū, Brenda, ir dėkoju už klausimą. Taigi klausimas yra, kaip šiuolaikinė technologija
galėtų padėti paskatinti sveiką gyvenseną. Iš esmės klausimas buvo toks. Na, aš ko gero klausiau tokį klausimą taip pat gal prieš kokius 20 metų. Man jau tiek metų, kad aš jau nebeatsimenu, kada tokius klausimus ir pats uždaviau, bet esu uždavęs tokį klausimą. Ir aš sakiau tada, atsakydamas į klausimą, kiek žmonių turi kompiuterį. Ir aš tam žmogui uždavęs šį klausimą sakiau, kad milijardas. Taigi, milijardo žmonių gali įsisavinti tokią technologiją. Jeigu kreiptumėtės į gydytoją, siekiant gydyti hipertenziją ir diabetą, 1% žmonių kreipsis į gydytoją, kad jam išrašytų receptą. Skirtumas tarp to ir sveikos gyvensenos medicinos ir mokslo yra toks, kad gyvensenos medicina turi tam tikrus bendrus principus, kurie galbūt nėra naudingi kiekvienam. Tai viskas priklauso nuo to, ar sveiką maistą valgom, ar pakankamai sportuojame, ar pakankamai miegame, ar vengiame alkoholio, kaip minėjo mūsų kolega, ar vengiame rūkimo. Taigi, tai yra bendri principai. Jeigu tai skelbsite per televiziją ir visas pasaulis tą pamatys, kaip mes tą darome ir Indijoje, ir visi šalies gyventojai tą pamatys, viena televizijos programa jau gebės mokyti milijardą žmonių, kaip gyventi. Ir bent 1% tų žmonių, kurie gali būti 1 milijonas žmonių, turės naudos iš tos žinios. Taigi, technologijos panaudojimas yra be galo aktualus, siekiant gerinti gyvensenos mediciną. Ir tai turi daug naudos. Technologija prisideda atliekant įvairias chirurgijos procedūras, tačiau ji taip pat yra labai aktuali mums, dirbantiems gyvensenos medicinos srityje. Mes kompiuterius naudojame, kad išrašytume atitinkamus receptus. Mes naudojame telefonų programėlėmis, kuri leidžia apskaičiuoti kalorijų suvartotą kiekį, širdies ritmą. Visa ši informacija gali atsidurti jūsų telefone. Jūs galite taip pat išsirašyti tokiu būdu ir sau tarsi receptą, ką daryti, nes matote savo aktyvumo lygį, matote širdies ritmą. Taigi, filosofija yra labai paprasta. Technologijų panaudojimas gali duoti naudos milijardui žmonių. Taigi, technologija be galo svarbi partnerė siekiant puoselėti ir skatinti gyvensenos mediciną, sveiką gyvenseną. Ir technologija yra svarbi mums tiek pat, kiek ir bet kuriai kitai pramonės šakai. Dėkoju ir Jeffrey Smithas. Na, aš norėčiau pasakyti, kad mano srityje mes dirbame su genetiškai modifikuotais organizmais ir pesticidais, ir čia daugiau panaudojama mokslo, kad būtų vertinamas jų poveikis. Tad dabar galiausiai mes matome, jog technologiją galima panaudoti išties labai išsamiai, kad būtų tyrinėjamos problemos. Karaliaus koledžio mokslininkų komanda neseniai parašė straipsnių, kuriame jie paaiškino, jog atlikdami tyrimus, kurie buvo atliekami netgi molekuliniame lygyje, atliko tyrimą ir nustatė, jog jų organizme buvo 20% daugiau kenksmingų medžiagų, kenksmingų elementų, kurie vėliau gali sukelti vėžį, negu žmonių, kurie nevartojo GMO paveiktų maisto produktų medžiagų. Taigi, galiausiai, kuomet mes siekiame taip pat ir gerinti, tarkim, sėklų kokybę, taip pat galima pasitelkti technologiją, kuri ne šiaip sugadintų organizmo identify and expedite the natural crossing of plants
to develop really fantastic seeds for the population. Geną, bet gali jį netgi ir patobulinti. Taigi, mes tikrai atsakingai žiūrime į technologijų naudojimą ir netgi ir mūsų instituto pavadinimas yra atsakingos technologijos institutas, kuris taip pat daug ką pasako apie mūsų požiūrį į technologiją. Bet kadangi tokie svečiai būna Lietuvoje tai kartą per savo gyvenimą, ko gero, gal dar kokį klausimą užduokite, kad prašau. Labai diena, Kristina Nemuniutė Gagė, Lietuvos vaistinių asociacijos valdybos pirmininkė. Norėčiau paklausti, kaip vaistinės galėtų prisidėti, būtent kalbant apie gyvenimo būdą, nes Lietuvoje farmacinė rūpyba, sakykime, yra visai neišnaudojama, kaip yra kitose šalyse, ir nes mes turim tikrai vaistininkus, kurie galėtų prisidėti prie šito viso įgyvendinimo. Norėtumėm išgirsti patirtį. Ačiū. Aha, apie vaistinės. You know, lifestyle medicine. Gyvensenos medicina turi kelias ašis. Visų pirma, sportas, spa ir gimnastikos salės, žinios, akademija, mokslai, psichologija, coachingas. Ir labai svarbus gyvensenos medicinos aspektas yra mityba. Ir turime du pranešėjus, Jeffrey ir Brenda, kurie apie tai kalbėjo. Kalbant apie mitybos pramonę, mes turime priedų ir papildų. Taigi turime papildų prie ir maisto priedų pramonę. Yra vaistinės, kurios turi gamtinių priemonių padedančių mažinti stresą, įtampą, gerinti miegą, gerinti virškinimą, gerinti odos būklę. Vaistininkų darbas, farmacininkų darbas yra mūsų ateitis, kai kalbame apie tokį gydymą, ir aišku, labai svarbu valgyti natūralų maistą, bet mums tenant, senėjant, reikia maisto papildų, reikia neutrocitikų, famanoidų, reikia tų antioksidantų, kad gerintume savo sveikatą. Ir tai gali ateiti tik tai iš farmacijos pramonės. Mes mielai būsime jūsų partneriai. Ačiū. Ačiū konferencijos dalyviams ir kviečiame dalyvauti kituose renginiuose pagal programą, kurią jūs visi turbūt žinote. Ačiū, iki naujų susitikimų. Sudie.